Rugsėjo 28 diena. Startuoju dabar savo kelionę per Islandiją. Rizikuojam. Kai reikia, visada būdą surasi. Ant kelio iškyla guzas. Šalta. Pirmą kartą kelionai tikriausiai išgėriau vaistus. Net ašarą sakysiu. Svarbu temperatūras. Gal 38. Nesuvaldau savo dviračio. Nesuvaldau. Visada pasakiau savo, noriu jį aplankyti. Visada aš išsiaiškinau, kad jis yra Islandijoje. Organizmą kovo. Kritau vieną kartą, dabar kritau antrą kartą. Puga. Maltas vėjas pūčias. Kito kelio nėra. Priemu tas iššūkius, su kuriais tenka dabar susidurti. Sandė! Bet ar tu rizikuotum?